Pasirengimas Lietuvos pirmininkavimo ES renginiams vyksta intensyviai, tačiau nežinome ir spėsime jiems pasirengti tinkamai, tvirtina Nacionalinio muziejaus Lietuvos didžiosios kunigaikštystės valdovų rūmų atstovai. Panašu, kad nėra numatytų ir alternatyvų, ką reikės daryti, jei rūmų svečiai iš užsienio galės apžiūrėti tik per ekskursijas. Rūmų pirmosios dalies kieme ir viduje šiuo metu vyksta intensyvūs darbai, šlifuojami paviršiai, surinkinėjami baldai ir panašiai. Pirmininkavimui ketinama naudoti trečio aukšto 4 didžiausias reprezentacinės sales, kurių plotas apie 1000 kvadratinių metrų. Užsienio reikalų ministerija, kuri bus šių patalpų nuomotoje, pageidauja, kad valdovų rūmuose vyktų reprezentacinio pobūdžio renginiai, koncertai, priėmimai, neformalų susitikimai. Valdovų rūmų atstovai teigia, kad nežino, ar spės per mėnesį ar pusantro patalpas parengti taip, kad jos būtų tinkamos aukščiausio lygio priėmimams. Vilniaus pilių direkcija, kuri yra statybos darbų užsakovė, muziejininko apie savo veiklą neinformuoja. Aš nežinau, kodėl tokie argumentai ir iš kur jie paimti, o iš tikrųjų darbai vyksta pagal planą ir gegužės 15 dieną turi būti valstybinė komisija, kuri turėtų priimti šitą statinio dalį. Ir kai tik tai bus priimta, tai techniniai dalykai, kai perdodami muziejui ir muziejus jau kaip sugebės, taip ir ten irgi žinau, kad yra pasiruošę ir manau, kad per mėnesį ar pusantro viskas sutvarkys. Valstybės kontrolė dar 2010 metais atlikusi valstybinį auditą konstatavo aibę pažeidimų. Beje, kontrolieriai ir šiuo metu atlieka dar vieną auditą valdovų rūmuose, kurio rezultatai dar nežinomi. Vertindami valdovų rūmų atstatymo rezultatyvumą ir valstybės biudžeto lėšų panaudojimo efektyvumą, auditoriai nustatė, kad atstatymas vykdomas nerezultatyviai ir neefektyviai. Gal ir galima sakyti, kad tas kliūtis yra pašalintas. Pirmiausiai tai ta senoji sutartis, kuri atėjo iš 2000 metų, buvo stengtasi ją pakeisti, paskui paaiškėjus, kai jos negalima pakeisti, nei buvo sutarta ją nutraukti. Gegužės 15 nutruks pabaigus atdalies statybas. Aš manau, kad čia negali būti net kalbos ir rangovas tą patį supranta ir jos sutartiniai įsipareigojimai, bet to mūsų įsipareigojimai į Europos Sąjungą, kai mes jau sakėm, kad čia bus pirmininkavimo renginiai, tai reiškia ir bus. Valstybės kontrolė nustatė, kad Vilniaus pilių direkcija rangos sutartyje nenustačius konkrečios galutinės statinio kainos, nuo jo statybos darbams buvo taikomi restauravimo darbų sąmatiniai normatyvai. Todėl dėl šios ir kitų priežasčių valdovų rūmų atstatymo kaina padidėjo daugiau nei 3 kartus nuo rangovo numatytų 114 milijonų iki patvirtintos 367 milijonų litų. Na, aš galvoju, linkusi buvau tikėti, kad valstybės kontrolė liktai padarė tikrinimą kaip ir planinį, bet dabar po praėjus šitiek laiko ir prokuratūrai pateikus išvadą, kad vis dėlto jie neranda ten nusikaltimo sudėties, o darbai buvo sustabdyti ne vieniems metams, daugiau kaip geriems metams, dėl įvairiausių procedūrų ir galimų pažeidimų ir nutrauktas finansavimas, tai dabar man kyla tokie dviprasmiški momentai. Aš galvoju, kas politikuoja. Ar valstybės kontrolė, teikdama ataskaitą, politikavo tokiu atveju, turėtų prisimti atsakomybę valstybės kontrolierė. Ar prokuratūra švelnina situaciją prieš pirmininkavimą? Loreta Graužinienė priminė, kad pagrindinis dalykas, kurį vis akcentavo, paprasti statybos darbai valdovų rūmuose buvo vykdomi už restauracinės kainas, tai yra kelis kartus didesnės kainas. O tai sukėlė įtarimų sukčiavimų, bei lėmė tai, kad statybos buvo sustabdytos ir tuo pačiu nutolo valdovų rūmų atidarimo data. Manau, kad tokiais dalykais negalima žaisti. Vis dėlto ažiotažas valstybėje buvo gan didelis ir jeigu tai buvo noras kažkaip tai tik tai susireikšminti tą dalyką, kad o nebuvo konkrečių įrodymų. Tai kas dabar kaltas, tai čia yra sunku pasakyti, bet faktas tas, kad darbai buvo pristoję ir buvo pažadas, kad valdovų rūmai pirmininkavimui, ta pirma dalis bus pilnai parengta, reikia tikėtis. Po visų tų peripetijų ir kontroliuojančių institucijų ir galbūt susimaišę ir su politiniais aspektais. Kad valdovų rūmose renginiai turėtų vykti kaip suplanuota, tvirtino ir užsienio reikalų ministro patarėja Rasa Jakilaitinė. Klausimą, ar ruošiamos alternatyvios patalpos, įteigia, kad ministerija nėra gavusi informacijos, kad patalpų nebus spėta įrengti laiku. Liko kiek mažiau nei 3 mėnesiai ir atrodo, kad geriausiu atveju pasirengta bus studentiškai paskutinėje naktį.